FM 99 sporto klubas. Sveiki, gerbiami klausytojai, studijoje prie mikrofono Vytautas ir sporto klube šiandien mes kalbėsime apie ralį, nes birželio 30 Liepos pirmą dienomis vyks 7bet Gravel Fest ralį Lazdijai ir apie tai plačiau mum papasakos jau tikrai nesvečias studijoje Ronaldas Rutkauskas, sveiki. Sveiki, labas Vytau. Dar arčiau gali mikrofoną prisitraukti, jei galit. Tai ir taip pat dar vienas iš organizatorių, tai Tadas Zdanavičius. Sveiki. Sveiki. Tai galim sakyti, jog augo ir užaugo? Taip, augo ir užaugo. Lygiai prieš 5 metus mums su Tadu, na jau čia aprašyta ir apdainuota istorija daugybę kartų, mums su Tadu kilo idėja mini ralio čempionatą, tą vadinamą C lygos varžybas, nukelti nuo asfaltų ir perkelti jas ant žvyro. Na ir negalima pasakyti, kad mes žaidėm, ar ne, mes na, labai rimtai dirbom, labai rimtai tą žiūrėjom klausimą, bet pamažu, na, step by step, ar ne, lygiai taip pat, kaip veikia sistema CBA lygų, tai jį suveikia ir mums kaip organizatoriams. Ar tą laiką, kai atsiprašau, pertrauksiu, kai būtent pradėjot viską, taip ir buvot numatę, kad na, tiek reikės laiko, kad, na, kaip jūs sakot, trupučiukai žingsnis po žingsnio ir pasiektumėt? Numatę buvom, iš tikrųjų galvojom, kad mums pavyks tai metais greičiau, bet atsitiko įvairių daug išorinių aplinkybių, COVID-as čia pas mus prasiautė porą metų, kiti dalykai, tai, bet vis tiek mes ėjom savo keliu, tuo kokį numatę, kokį siekėm, kurio padėjo mums eiti ir savivaldybė, ir rėmėjai, mūsų visa komanda, tai taip ir ėjom ir nuėjom. Kiek yra smagu iš tikrųjų, kada va, pagaliau tas žingsnis, kada, kaip sakot, nuo asfalto, ant būtent žvyro žengėt ir dabar matot, jog buvo priimtas teisingas sprendimas. Nes, na, sutikim, verslas yra rizika, o sporte tai rizikos yra dar daugiau, nes, na, tu turi pritraukti finansavimą, turi viską suorganizuot, padaryt, po to turi vis dėlto, aišku, gauni tą grįžtamą į ryšį, gali šiek tiek pasikoreguoti, kur ką dar pagerinti, bet vis tiek tai yra, na, toks titaniškas darbas. Tai kiek būtent džiugu yra, kai dabar žinot, jog visas tas vargas be mėgės naktis atsipirko? Sunku kol kas pasakyti, viščiukus skaičiuojam rudenį, lygiai taip pat na, visus skaičius turėsime po varžybo, kaip minėjai Vytautai, kalbant apie verslą ir riziką, aš čia galbūt padėčiau netgi lygybę ženklą. Verslą iš to, na bent jau kol kas, tikrai nedarome, absoliučiai natūralu, jeigu renginiai tam ne, tai čia net ne verslas, čia yra sporto renginys, taip, kuris... Taip, kol kas tai yra sporto renginys, ir į kurį stengiamės na, investuoti maksimaliai ir labai daug negalvodami apie kažkokį, jeigu mes kalbame apie finansinę gražą ar apie kažką. Aš nemanau, kad čia, aš atsiprašau, taip. Jūs greičiausiai netaip mane supratot, aš sakau, kad verslininkai pradedami verslą nežino, ar jiem paeis, o čia jūs organizuojat renginį, kur būtent dar daugiau yra to vargo, bet būtent net nežinai, ar tikrai užaugs tas renginys iš tai tokį renginį, kuris, na, jau buvo praeitais metais transliuojamas į visą pasaulį. Jau du kartus prieš jau, tai buvo. Tai būtent tai, sakau, kiek yra džiugu, kada tu vat, sieki ir pasieki to tikslo. Tai be abejo, labai džiugu. Kaip minėjo mano kolega, tai mes tą planą turėjom na, šiek tiek netgi ir anksčiau metais, bet aš galvoju, mus šiek tiek na, atsirado ne tik tai ten COVID-o veiksniai, galbūt ir šiek tiek kitų veiksnių. Aš galbūt ir džiaugiuosi, kad negavome to etapo organizuoti metus anksčiau, metais anksčiau, kai buvome įsivaizdavę. Na ir šiek tiek tos patirties mes į save kaip kempinę pasiurbėm. Įvairiausių daug dalykų smulkmenių, techninių smulkmenėlių, nes na, velnės lypi detalėse, tai vat, visas tas renginys yra toks didelis Lego konstruktorius, kurį reikia sukonstruoti, kad jisai ir atrodytų ir veiktų taip, kaip priklauso. O pojūtis, apie kurį kalbi, na tai be abejo. Žinai, mes su Tadu kalbėjom, kai na, pernai ralio komitete dalyvavome posėdėje, kuriame buvo skirstomos Lietuvos čempionato datos, tai yra irgi labai sudėtingas dalykas, gan sudėtingas darbas. Ta data gavę, viskas tvarkoje, pradėjome iš karto dirbti praktiškai nuo gruodžio mėnesio vidurio. Ir na, vat, visai nesenai su Tadu buvome Kelmėje. Čia Lietuvoje nuo šių metų atsirado tokia labai graži tradicija tarp organizatorių.
Tai Žemaitijos ralyje prieš mėnesį, na ne, prieš nepilną mėnesį, mums buvo perduota Lietuvos ralio ugnis. Tai kaip aš sakiau Tadai, važiuodamas namo, sakau, viskas Tadai, jeigu iki tol, tai buvo kažkoks, na, tik tai aidai kažkokie, kad va, ten kažkur tas mūsų etapas, sakau, viskas, dabar mes eiliai esame pirmi ir dabar visos akys yra į mus. Be abejo, natūralu, kad kiekvienas, čia kaip ir didžiausio profesionalumo atlikėjas, eidamas į sceną, jaudinasi, tas mandražas atsiranda ir ne rankos dreba, bet išėjus į sceną visą tai išsijungia. Jis yra ir dabar, slėpti negalime, atrodo varžybos tokios pačios, bet jos ne tokios pačios, jos tiesiog du kartus ilgesnės, daugybė naujų reikalavimų, sportinių reikalavimų, trasai, infrastruktūrai ir taip toliau. Tai vat, o kol kas man atrodo, kad mes su Tadu adrenalinas ima viršų dar. Taip, neblogai tvarkomės mums taip atrodo. Taip, iš tikrųjų tai yra smagu ir dar prieš perinant į tai, kas laukia, birželio 30 Liepos pirmą dienomis, Lazdijai, būtent aš jau prisipažinsiu, kad kiekvienais metais tu, kada galvoji apie renginius, kurie vyksta pietų Lietuvoje, jau automatiškai kažkaip man įkrenta va, būtent ralio etapas Lazdijuose. Kiek jau čia esat savi, kiek jau tai yra susigyventa ir patys Lazdijai, pati Lazdijų savivaldybė, na, automatiškai, yra visada smagu, kada automatiškai savivaldybė dėliojasi vis tiek metų renginius ir jau čia viskas, žymiai varnelė. Ralio etapas pas mus. Taip, Lazdijai jau yra pakankamai mum pažįstamas regionas, mes ten prieš 4 metus pirmą kartą įkėlėme koją ar ratą, nežinau, kaip čia geriau pasakyti. Įvažiavome automobiliu. Įvažiavome, jo. Tai visų pirma, tas kraštas, aišku, sužavėjo savo gamtą, savo grožiu, savo, aišku, mums keliai aktualu, konfigūracijos, greičio ruožai, sudėtingumas, kalniukai, nusileidimai, posūkiai, nu tas, ko reikia raliai, iš tikrųjų, ten viskas yra. Plius, aišku, jie turi nemažai kaimo turizmo sodybų, kas irgi labai gerai atvažiuojantiem žmonėm, jie turi kur pragyventi, gražiai, ne šiaip savo, kad tik tai, tai tos vietos yra labai svarbios, labai mums patinka. Aišku, savivaldybė irgi atitinkamai į tai reagavo. Jiem patinka žmonių kiekis atvažiuojantis, patinka atvažiuojantys sportininkai, atvažiuoja jų palaikymo komandos, šiaip žiūrovai atvažiuoja. Tikrai būna tą savaitgalį regionas būna apkrautas ir tai visiems labai smagu. Visi jaučia tą šventę, jaučia ralį ir laukia kitų metų vėl. Na, ten vyksta viskas nuo ralio iki net kultūrinės dalies, tokios pramoginės dalies, sakykim, taip, ar ne vakare. Nežinau, kaip šiemet bus, kas yra numatyta, tai gal tada ir pakalbėkime apie tai, ką ruošiate šiems metams, A lygos etapas, va taip iš tikrųjų iš karto, kaip minėjau. Jeigu vertėtų Vytau, tai čia, ko gero, išskirt kažkaip, tai nes minėjau, kad ralis ilgėja, didėja ir ilgėja stipriai, nes jeigu anksčiau, na, tarkim, B lygos ir C lygos etapams užtekdavo, na, dalyviams pradėti rinktis penktadienio vakarą, praeiti administracinę techninę komisiją, dalis sportininkų net spėdavo atlikti susipažinimą su greičio ruožais, tai dabar jau visi šitie procesai užsikūrė ketvirtadienį. Jau nuo ketvirtadienio Lazdijuose pradės burksti automobiliai, dar mes ne lenktyniausim, tai tiesa jau na, pirmieji dalyviai renkasi į Lazdijus, administracinę komisiją ir netgi susipažinimą tada, berods jau pradedam ketvirtadienį, tam, kad na, didelis dalyvių skaičius, tam, kad visi spėtų. Mat, penktadienį vakare, penktadienį turėsim nuo 11 iki 13 valandos vadinamą shakedown greičio ruožą. Tai yra nulinis, neįskaitinis greičio ruožas, tiesiog pasimankštinti, pasitikrinti automobilio reguliavimus, na, visas sistemas, kurias... Tai čia gal porą valandų, ne? Taip, keletą valandų, shakedown, trumputis 3 km ruožas, kurį kiekvienas ekipažas gali pravažiuoti 3 kartus. Bet jų vieta tam tikrai numatyta, ar ten pasirinkti? Taip, viskas apie žemėlapis ir visą kitą šnektelisim vėliau, bet tai pradedam jau shakedown, tai tiesa, tai dar nėra ralio pradžia. Viskas prasideda 11 valandą iki pirmos. Sportininkai, tie, kurie yra užsiregistravę, yra berods 35 ir 36, kaip pažiūrėjau, iš visų užsiregistravusių dalyvaus shakedown greičio ruožę, gali pravažiuoti jį po tris kartus ir viskas 1 valandą, 13 valandą jis užsidaro. Ir tada, na ką, jau viskas paskutiniai paruošėmėjai darbai
Ir 18.00 pas mus, nepriklausomybės aikštėje, atidarymas. Atidarymą šiame turėsime didžiulę 6 metrų ralio arką, rampą, dūmų, žodžiu, visokių gerumų ir gražumų. Miesto centras, ta centrinė dalis bus uždaryta nuo penktadienio iki šeštadienio vakaro. Tai vat įspėjame iš karto, jeigu mus girdi Lazdyškiai, turėkite omeny, tai žemėlapiai yra skelbiami. Nes ten bus surikiuoti. Tai čia centrinė aikštė, ar ne? Taip, nepriklausomybės aikštė, taip. Bus užtverta visa nuo penktadienio maždaug pietų iki šeštadienio vakaro. Na ir ką, ir tada prasidės pirmoji diena. Pirmąją dieną jau turime nemažą dalį programos. Tadas gal apie. Na taip. Taip, tai kada mes jau nepriklausomybės aikštėje duosime startą, šausim dūmus ten ar kažką tai, tada pajuda sportininkai pirmąjį greičio ruožą. Tai kurią čia valandą viskas? 18.25 berods pirmam greičio ruožė startas pirmo sportinio automobilio. Tai žiūrovam, aišku, reikėtų tuose ruožuose jau vietas užsimti šiek tiek anksčiau. Arba atvažiuoti iš šono. Arba atvažiuoti iš šono, jo, galiu vat priminti, kad greičio ruožai yra uždaromi eismui prieš valandą, tai jeigu norit įsirinkti, kaip sako, tobulą vietą stebėjimo, aišku, reikia įvažiuoti valandą prieš, tai yra 17.25, jau paskutinė minutė, kada galima įvažiuoti. Tai turim vieną ruožą ir lygiai grečiai antrą ruožą, juos visus kartosim du kartus, tai tokia programa yra penktadienį. Na, 4 greičio ruožai, vadinkime. Jo, 4 greičio ruožai, jie vyksta lygiai grečiai, tai vietą įsirinkti tikrai yra laiko, nes pradedam tai ganėtinai vakare, o jeigu tu neleidžia, kaip sakyti, darbai išvažiuoti anksčiau ar ką, tai galima tiesiog bet kada įkirsti į greičio ruožą ir pasižiūrėti reginio. O du kartus minėjote, ar ne, važiuosite greičio ruožą, tai čia įmamas vėl... Du greičio ruožai atskiri, važiuojame po du kartus, tai na, viso yra 4 greičio ruožai, yra apie 30... Nepilnai 30% bendrosios ralio distancijos bus nuvažiuota penktadienį į pirmą ralio dieną. Nu tai pakankamai... Toks prologas, pavadinkim taip, tai yra na, praktiškai visų raliuose, toks kitur daromi ir naktiniai greičių ruožai, bet na, mum padaryti naktinį, tai nežinau, čia reikėtų su kuo susitart, nes tai bus savaitė po joninių, tai... Tas laikas, kai tiesiog truputį pritemsta ir vėl prašvinta. Nebus dar nakties, tikrai tai nebus. Naktinių, šitoje vietoje mums situacija yra dėkinga ir naktinio ruožo nepadarysim, kad ir kaip norėtum, žinai. Tai va, o šeštadienį jau, ir tiesa, penktadienį be jokių fejerverkų, be jokių koncertų, be nieko, nes ralis tik prasideda, švesti dar nėra ką. Čia toks apsišaudimas labiau. Apšilimas, pavadinkim taip, ralio prologas. Nors ir jame jau tiesą sakant, kitą kartą lyderiai nubrėžė labai aiškias linijas. Išryškėja, kas ar neužduoda aukštą natą. Atsitiktinumų nebūna ir būna visko, būna ir sugenda, ir avarijos įvyksta pačią pirmą dieną, nes ralis prasideda iš karto, viskas jau, ten nėra kada ilsėtis. Toj vietoj atsiranda dar ir tų vadinamų ralio niuansų, nes po pirmų greičio ruožų, kaip kolega minėjo, būna sugenda, būna kažkas atsitinka. Bet mes, aišku, turėsim servisą, kada galės dalyviai pasiremontuoti, bet jis irgi nėra didelis, berods 40 minučių ir jie turi tą mašiną paruošti jau visai kitai ralio dienai. Tai irgi fanai, tikri ralio fanai važiuoja į servisą pasižiūrėti, nes irgi būna ganėtinai įdomu, kada tas mašinas ten per suskaičiuotas minutės atkelia, paruošia vėl ir... Ten darbas verda, ohoho. Tai to vieto irgi darbas verda. Nu, paskui jau aišku, pastatomas uždara parką nakčiai, jau tada visi ilsis ir laukia kitos dienos starto. Taip, automobiliai bus po pirmosios dienos statomi uždaro į parką, uždarasis parkas bus Lazdijų miesto parke, tas park ferme vadinamas overnight, tai automobiliai surikiuojami, tai tiesiog į aptvertą zoną, per naktį į automobilių saugo apsauga ir niekas prie to automobilio prieiti daugiau negali. Tai ten jau tegul nesiplanuoja, kad galės ateiti ir dar apsižvalgyti. Ne, visi tą žino, tai ką ir minėjo Tadas, kad po 4 greičio ruožų 45 berods minučių servisas. Ir automobilis turi būti pilnai paruoštas per tą laiką kitai dienai. Tai jau čia yra... Čia, spėjai, na, kiek spėjai. Aukščiausiai lyga ir aukščiausiai lygoje žaidžia ne tik tai stipriausi ir greičiausi pilotai bei šturmanai, bet taip pat mechanikų komandos ten irgi ne iš tų, kurie miega. Ten palauk pas juos nėra. Tai automobiliai... Pirmas automobilis penktadienį į uždarą į parką įvažiuoja maždaug apie ten 21. Nu, vakarė, jo. Po 21 valandos
Ir viskas. Ir sakau, kaip minėjau, jokių ten koncertų, jokių švenčių festivalių, nėra čia dar ką švest. Reikia visiems gerai pailsėti, tiek mum, tiek visam aptarnaujančiam varžybų personalui, tiek patiems lenktynininkams. Ir didžioji diena. Iš aukšto šeštadienį, ar ne? Ir jau kitą mėnesį, Liepos pirmą dieną. Tai, verčias teisingai ir minu. Įdomi, tas savaitgalis mums susirikiavo, birželio 30, Liepos pirmą dieną. Taip, taip, tai šeštadienį, ar ne, viskas startuoja jau, galim sakyti, su fanfarom, kaip turi būt, tai kada kelinta? Šeštadienį net ir nelabai anksti, iš tikrųjų duodam įsimiegoti tiek vairuotojo, mechanikam ir visiems, kas prie ralio. Tai berods 10.30 startuoja pirmas greičio ruožas. Pakankamai taip. Tada... Jo, tai aišku, pasiruošti reikia ir jeigu norite įvažiuoti, kaip ir minėjau, valandą prieš. Stebėt, žiūrėt. Jo, tai vėlgi startuoja taip pačiai lygiai greičiai du ruožai. Tikrai vietų yra įsirinkt, laiko yra irgi įsirinkt. Nereikia ten važiuoti 6-5 ryte ar panašiai, ar iš vakaro, kaip kartais būna. Tai tikrai yra patogu susirinkti žiūrovam vietą, atsistoti ir stebėti ralį. Tai turim taip pačiai dviejų ruožų po du kartus sekciją, po to turim vėlgi tą patį serviso parką, automobilius pasitaiso, kiek įmanoma, kiek spėja. Laikas irgi tas pats? Servisų laikas, kai kada keičiasi, yra 30 minučių, 45, jisai sviruoja dėl tam tikrų aplinkybių, nes kai kuriuose tik minimalus kažkoks tai aptarnavimas yra numatytas kituose, pavyzdžiui, ir rimtesnis aptarnavimas ir degalų pilimas, tai na, čia jau grinai techniniai dalykiukai. Visi, tarkim, starto laikai, visa kita bus mūsų interneto svetainėje. Trasa irgi. Ja, trasa ir greičių ruožų žemėlapiai ir visi tikslus laikai yra aiškus, yra vieši, bet vat, kas kur, niuansai, tai taip, kur taip. Važiuos, tai be abejo laikoma paslaptyje pagal tvarką iki paskutinės vos ne akimirkos. Bus išleista Rally Freaks'o apžvalga, na tai Rally Freaks'us, tai aš juos vadinu iš vis ralio, tokių socialinių ralio reiškinių. Laurynas su Mantu, jie atvažiuoja, sufilmuoja greičių ruožus, daro aptarimą, žiūrovams rekomenduoja arba nerekomenduoja, kur važiuoti, kur nevažiuoti, kur geriau, kur įdomiau. Tai vat, jų apžvalgos pasirodys kartu su visais žemėlapiais, tai tikrai tos informacijos regis, na, prieš tą ralį duodi daug, bet neduodi nieko apčiuopiamo, va toks saldžiausio, ko visi tik laukia. Masinį ir daugiau nieko. Jo, tai visą, masinį raginį bus, visi žino, kad bus, visiems įdomu, kas gi ten bus. Tai va paskutinę savaitę nebedaug laiko ir beliko laukti, nes spėsim čia mes nei įkvėpt, nei apsisukti. Ir kai ta informacija bus paduota. Tai va, kalbant apie Vytautą, nuo to, ką klausi, žinai, kiek kokie laikai, tai visą tai galima jau rasti pirmajame ralio gide, tiek Autorally LT, tiek mūsų Gravel Fest Rally LT svetainėje, kurgi, kokiu laiku, kokiais laiko intervalais 7Bet Gravel Fest Rally varžybos važiuos, kur kada kas startuos. Finišuos? Startuos ir finišuos. Tai dar reikia ką paminėti, kad jeigu mes pirmąją dieną važiavome 4 greičio ruožus, tai antrąją dieną mes jau važiuojame 7, tai yra nuo 5, atsiprašau, nuo 5 iki 12, 8 greičių ruožų. Ir po du kartus vėlgi? Ne, ten yra tokių niuansų, apie juos gal kol kas irgi dar per anksti kalbėti, turėsime greičių ruožą 7bet1, 7bet2, tai ten bus įdomu, ten bus na, toksai vienas klasikinis manevras, kuris kažkada buvo taikytas Winter ralyje, galbūt dar kitose raliuose, na, kai vienas greičių ruožas netyčia tampa kitu ir panašiai. Tai vat kol kas tik tokiam užuominam. Žodžiu, razinų esat paruošę? Esam. Bus kur pavairuot, bus kur pašokinėt, bus visko. Bus kur greita, bus kur susukta, bus miškų, bus laukų. Na, pirma, tarkim, tų pačių Rally Freaks'ų reakcija į mūsų greičių ruožus, kurie dirbo čia sekmadienį, tai tikrai jie sakė tokį teaseriuką trumpą yra įmetę. Wow, jie labai nustebo atvažiavę, nes tas regionas šiek tiek yra ralio A lygos čiupinėtas prieš daug metų, bet jis buvo čiupinėtas taip ganėtinai paviršutiniškai. Ten buvo keletas greičių ruoželių Rally klasikė. Ir po to visi ekipažai keliaudavo visas karavanas Druskininkų link. Mm. Kartą viskas Lazdijų rajone, kurį mes
su Tadu išnarstėme, na, tam tikrai po kaulelį. Gal Tadas daugiau čia narstė, nes net ir netoli gyveno. Žino viską, kaip kur ir kas. Tai taip, aštuoni ar ne greičio ruožai. Tai, kaip ir minėjo, 10:30 ar ne startuojat. Tai kiek galvojate, kiek dalyvių beje laukiate? Laukiam apie 70 dalyvių. 70 virš dabar yra sąrašuose. Bet dar vyksta, vadinkim taip, registracija, dar net galima ir užsiregistruoti, nors jau ir laikas baigėsi, bet dar yra ten toks išmestas gelbėjimo ratas, kurie nespėjo. Tai dar tas galutinis skaičius kaip ir nėra tiksliai aiškus, bet grubiai šnekam apie 70 ekipažų pas mus atvažiuos. Tai tikrai, ypač kada važiuoja tose vietose, kur, kaip minėjau, po du kartus pravažiuoja, tai tikrai matys žiūrovai daug. Daug lenktynininkų, daug ekipažų, technika labai įdomi, labai šiemet daug atsinaujinusios technikos yra, tai tikrai verta ir įdomu pasižiūrėti. Nu, ne, šalių turim. Taip. Lietuva, Latvija, Estija, Lenkija, Ukraina. O. Regis nieko nepraleido. Ir atvažiuoja visi stipriausi, nes, nu, atvažiuoja visi tie, ne, tai ne šiaip va, pramoginis, komercinis, pavyzdžiui, koks nors ralis, o ne kokie nors tauriai ar tam prizui laimėti. Ne, tai yra Lietuvos ralio čempionato etapas, kuriame šiemet ir Lenkijos sportininkų nemažai varžosi. Jų desantas tikrai, tikrai nemažas ir gražus, su gera technika ir labai džiaugiamės, pas mus atvažiuoja ir šių metų visi lyderiai klasėse, tai, na, absoliučiai kol kas lyderiaujantis Martino Samsono ir Ervino Snitko ekipažas, na, kuriam pirštinę metą Vaidotas Žala su Ivo Pūkiu. Vaidotas Žala ilgą laiką, na, buvo pakabinęs pirštinės ant vinies. Kaip žinia, šis sportininkas, na, didžiulę savo laiko dalį, savo karjeros laiko dalį atiduoda Dakaro ralį. Bet šiemet Vaidas dar pavasarį berods paskelbė, kad jis važiuos tris etapus ir, na, prieš, ne, gerai pamenu, prieš savaitės dvi, galbūt tris, jis paskelbė, kuris važiuos. Tai vat pirmosios varžybos, kuris šiemet startuoja, tai yra Gravel Fest Rally. Tai iš karto, na, kilo didžiulis ažiotažas ralio bendruomenėje, nes Martinas Samsonas su Ervinu gina Lietuvos, reiškia, Larch vienas ir Lietuvos čempionų vardą. Aišku, jie dar tik jo tik tai eina, etapai šeši. Nu, Vaidotas Žala, kaip žinia, jam čempionatas kaip ir dabar nebaisi įdomus, jis atvažiuoja tik tai kaip ir for fun. Ar bet ne. Taškos atimt. Bet taškus, ne, taškų gal jis ir netims, bet na, tiesiog, o kas laimės pagrindinę ralio absoliutaus nugalėtojo titulą. Va čia yra svarbiausia, nes tokio kalibro sportininkams Vytautai vieta yra tik viena. Nėra teisingai, ar ne? Nėra ten jau žemesnių. Ne. Jis atvažiuoja laimėti ralio. Na va. Tokie ekipažai, jie atvažiuoja laimėti ralį. Jie atvažiuoja laimėti ralį absoliučiai ir be abejo laimėti ralį savo klasėje, ten susikrauti, pasiimti savo brangius bagažo taškus. Paminėjot kaimynus Lenkus, ten irgi ralis yra, na, stipri sporto šaka, tai greičiausiai irgi atvažiuoja nepasivažinėti. Lenkijoje, matai, yra tokia situacija, kad Lenkijoje daugiau yra valdok, pavadinkim taip, Lenkijoje labiau valdo asfaltinis ralis. Ir būtent jiems tas žvyrinis ralis jiems nelabai tinka, jeigu taip galvotų. Ką reiškia, kai gerus kelius turi? Sportininkai tik tai, na, pavažiuosiu vat Lenkijoje asfalto, po to nuvažiuosiu į Lazdijus palenktyniausiu 7bet, ar ne? Vėl negrieptų, viską reikia mašinos paruošimas, mašinos visas, na, vadinamas tas setas yra keičiami, na viskas iš pagrindų. Realiai lieka variklis greičių dėžė, o visa kita sportininkai turi keisti iš asfaltinio seto į žvyrinį. Tai, na, tai yra labai brangu ir todėl, jeigu jau Lenkijos koks nors ekipažas nusprendė, kad jie važiuos nacionalinį čempionatą, ten praktiškai viskas vyksta ant asfalto, tai ir važiuoja ant asfalto. O čia mes matom tas pačias pavardės jau linksniuojamas nuo pirmojo etapo Mažeikiuose, tas pačias pavardės matėme Kelmėje, tas pačias pavardės mes matom užsiregistravusias pas mus Lazdijuose. Tai akivaizdu, kad ir netgi ženkliukas Larch prie jų įskaita, kad jie registruojasi dalyvauti Lietuvos čempionate. Čempionatas yra atviras ir gali dalyvauti bet kas, atvažiavęs iš bet kurios šalies. Tai vat, kalbant apie Lenkus, bet
Man patiko, kad Latvijai dar įdomų desantą įmeta pas mus. Visai nesenai užsiregistravo, vėl negrėptų dabar taip greit neprisiminsiu pavardės. Dalyvių sąraše turime vieną įdomų ekipažą, kurį rekomenduoju pastebėti. Aš visą laiką žinau, ką pastebėti. Aha, taip, aš praeisiais metais irgi sakėt, atkreipti dėmesį. Tos prognozės kartais pildosi, jeigu viskas yra gerai. Emilis Blums, Didis Eglitis su Mitsubishi Lancer Evo 9, kurie Žemaitijos ralyje atvažiavo beros ketvirtoje absoliučios įskaitos vietoje ir ten sudaužė reikalus klasėje. Tai ralio pasaulyje Evo 9, prieš metų 10 tai buvo kosminis laivas, o dabar dėja jau šios automobilius pradėjo vadinti valtimis, nes prieš kodą ten Fabia R4, R5, tai tie automobiliai menkai begali pasipriešinti. Tačiau stovėjom su Tadu Kelmės, Žemaitijos ralyje Kelmėje ir matėm, kaip tas ekipažas važiuoja ir penketokie greičiausiai. Tai įdomus toksai. O kas jau ten prieki, tai jau mes jau kalbėjom. Ir apie jau Martyną su Vaidotu apdainavom, bet ten ir Giedrius Notkus. Taip greit dabar, kai reikia vardinti, net smegeninė kaista, nežinau, ką čia sakyti, ką paminėto, ko ne, kad neįžeist ir taip toliau ir panašiai. N5 visas gengas atvažiuoja pas mus, pabaigta na, kaip sakant, dėlionės dalis ir matėm ir Deividas Gezevičius jau įstojo į N5 gretas, tai ta klasė Large 5 N5, tai šiemet buvo padaryta milžiniška, labai greitos, labai konkurencingos technikos injekcija į Lietuvos ralio čempionatą, kuri, kaip minėjo Tadas, dėl to ir įdomu žiūrėti. Beje, dar nepamirškim, kad turim ir dzūką su N5. Taip, turim ir dzūką su N5. O, nu taip, tai būtinai reikia aptarti. Vilmantas Padegimas dalyvaus. Gins Dzūkijos garbę, vadinkim taip, šitam ralyje. Vilmantas Padegimas, Edvardas Gurevičius su Renault Clio N5, Samsonas Motorsport komandas. Na va, tai bus galima palaikyti jau. Taip, Vilmantai, mes už tave ir tikimės, kad mūsų kraštas ir mūsų pieskos tau padės. Taip, būtinai. Bet apskritai, kiek yra, na, galbūt ir didžiulis postumis pačiam ralyje, kada jis yra atviras čempionatas? Tai be abejo didelis, jeigu mes šimtume dabar tuos ekipažus, kurie visą laiką jis buvo atviras, tiesą sakant. Jeigu jisai visą laiką atviras, bet tai yra specialiai, kaip sakyti, atviras, tai yra sporto progresas, nes jeigu žaisim, kaip sakyti, užsidarę savo kiemer, smėlio dėžiai, tai ir žaisim savo smėlio dėžiai, kada jisai yra atviras, mes susilaukiam įvairių stiprių lenktynininkų, tikrai, kaip sako, liaudiškai pasimatuot, kaip kas. Taip yra progresas, taip tobulėjama. Gerai, laikas bėga, tai šeštadienį, kada planuojat, kad viskas baigėsi ir visa kita, kas laukia? Šeštadienį baigėsi, jo, 18.00 mes sutiksim finišuojančius sportininkus. Sutiksime Nepriklausomybės aikštėje, taip, Ten pat. Viskas lauks nuo starto iki finišo. Ten pat sutiksime iškilmingai ir šventiškai top 3, vadinkim taip. Rampa išlieka? Jo, šausim šampaną, top 3 dalyviai ypatingas pagerbimas, visi kiti irgi, aišku, džiaugsis finišu. Pervažiuoja pakylą. Tada važiuojam į miesto parką, stato visi automobilius uždarą parką, laukia, kol visi sufinišuos, kol suskaičiuojami bus rezultatai, kol patikrinamos kai kurios mašinos, nes po finišo irgi yra tikrinamos. Bendrauna su žiūrovais, su fanais, su vieni su kitais, kaip kas buvo ralyje, tokia viena erdvė, kur kaip visada šventė. Šventė prasideda, vadinkim. Maitinimas, gėrimai, dalyvavimas, bendravimas, žaidimas su žiūrovais. Ir be abejo, apdovanojimų ceremonija, kurios metu išdalinsime 180 kg trofėjų, jau dabar jau yra pasverta, kompanija Lankstelinė, kaip visada, mums nepagailėjo ir pagamino tuos didelius metalinius baubiančius briedžius, kurie šiemet dar padidėjo. Va, ir be abejo, apdovanojimų ceremonija ir Irenos Tarošaitės koncertas.
Visa tai yra nemokama, visas ralis yra nemokamas, koncertas nemokamas, viskas taip sakant. Fiesta. Jo, didžiulė fiesta įvyko, nes jinai pasienė fiesta, dabar, ralio dabar vyksta ralio fiesta. Taip, todėl šventė tikrai bus didžiulė, nesvarbu mums, mes nebijom nei lietaus, nei vėjo, nei saulės, koks oras bus, toks jis ir bus. Viskas vyks ir na, dėl nežinau, kas turėtų atsitikti, kad ralis turėtų būti kažkaip tai nutrauktas, sustabdytas. Apie tai net nekalbam. Jei neprisniks. Bet kaip bebūtų, kalbant apie patį organizavimą ralio, tai kadangi, kaip jau pradėjom pokalbį pradžioje, jog augo ir užaugo, tai tų resursų žmogiškųjų irgi išteklių, ar nereikia daugiau, būtent norint surengti Lietuvos atvirąjį čempionato etapą? Reikia daugiau, reikia iš tikrųjų daugiau, vienas dalykas daugiau, kitas dalykas aukštesnės kategorijos, vadinkim, taip, vienas kvalifikacijos. Nes teisėjai viskas taip, automatiškai ir ne? Taip, visi turi būti, kadangi tai yra aukščiausio lygio etapas, tai ir visas personalas turi būti aukščiausio lygio. Tai tą ir stengiamės dėlio daryti ir atvažiuoja, iš visos Lietuvos atvažiuoja dirbti žmonės. Įvairiose pozicijose realiai iš visos Lietuvos. Tai vadinasi, na, vėlgi čia ir reikia irgi ir apgyvendinti. Na, žodžiu, Lazdijai, iš tiesų aš įsivaizduoju, kad tą savaitgalį Lazdijai bus, na, visur viskas užimta. Užimta jau dabar, Vytautai. Jau dabar užimta prieš kokius 3 mėnesius viskas. Jau vėl... Aš labai džiaugiuosi, kad Lazdijuose viskas užimta ir tą, ką mes... Čia pliusas, žinoma. Tą, ką mes na, deklaruojame būtent Lazdijų rajonuose valdybėje, meriai, ponė Ausimai Miškinieniai, kad na, tai yra mūsų graža regionui, ar ne, už tai, kad mes atvažiuojam ir būnam svečiais. Tai ta graža yra tikrai matoma ir vienintelis dalykas, kurio gaila, kad jau per mažai Lazdijuose visko turim, nes jau girdėjau, kad vėlgi iki Lenkijos sienos silabo 5-7 kilometrai, kad jau ir už sienos žmonės na, bando ten kažkur tai susirasti punškę apgyvendinimo vietų ar kažkur tai panašiai, nes na, sausakimšas regionas, jau jisai sausakimšas jau mėnesį, du prieš jau na, kažką tai surasti, apsigyventi, jau buvo klausimas sudėtingas. Iš vienos pusės galiu užjausti tuos, kurie jau neberanda vietos, iš kitos pusės džiaugiuosi, kad ta graža regionui yra tokia. Ir jau lab, kad na, nepabijosiu pasakyti, kad taip mes darėme C, B lygą, bet A lyga, na, jinai tiesiog turi didesnį trauką, tiesiog medijos jie domisi labiau, fanai domisi labiau, ar ne, tiesiog žmonių atvažiuoja daugiau, nes, na, jeigu ten C lygos komanda atvažiuoja dviese ir dviese, tas pats ekipažas į ratą pasikeičia ir langus nusivalo, tai čia jau taip nėra, čia atvažiuoja komandos su sunkvežimis, iš sunkvežimių įsikrauna automobilius, sunkvežimiai kaip transformeriai pavirsta į serviso zonas ir taip toliau ir panašiai. Tai tų žmonių, mes, žinai, su Tadu, kai, na, jau po pirmųjų susitikimų Lazdijų rajonas valdybėje, didžiulis ačiū jiems, kad mus priima. Mes taip, na, vieną akį primerkę būdų saugom, taip, dar nesupranta savivaldybėje žmonės, ką mes atvežam. Aš va tą ir noriu irgi va, pačioj pabaigoje ir klausti Tado, kadangi Ronaldas jau išdavė, kad jūs iš to krašto, tai mes visada labai, aišku, va, labai žmogui paprastai yra atsidarai piniginė ir matai, kiek eurų įkrito ir kokia ta graža, ar ne. Bet aš noriu klausti apie būtent Lazdijų krašto vardo garsinimą. Mes šito kažkaip visiškai nevertinam, kada nuskamba krašto vardas, ar miesto, ar rajono vardas, ir jis nuskamba ne Lietuvoj, bet jau už Lietuvos ribų. Va ta būtent mes kažkaip visiškai nuvertinam, o tai yra didžiulė ir na, sunkiai išmatuojama nauda, kuri ateina. Kiek jums kaip lazdiečiui iš to krašto yra smagu, kad toks renginys būtent Lietuvos ralio etapas, atviras, į kurį atvažiuoja ir užsieniečiai atvažiuoja į Lazdijų kraštą? Be abejo, tai yra labai svarbu ir labai džiugu. Nesu aš visiškas lazdietis, nu, bet sakykime, netoli nuo to krašto. Arba labai, labai, labai arti. Viskas tvarkoja. Tai dėl to mes ir džiaugiamės užsienio ekipažais, nes būtent ta klaida ir vyksta taip.
per užsienio ekipažus, jie atsiveža savo komandas, jie dalinasi savo soctinkluose. Ir tie lazdėjai tampa matomi ne tik tai Lietuvoje, matomas gražus kraštas, ežerai, miškai ir taip toliau. Jie irgi kaip turistinis kraštas šaukia poilsiautojus iš, sakykime, kaimyninių šalių mūsų. Mes turėjom tiesioginės transliacijas, tai net iš viso pasaulio realiai mato lazdėjus, mato kraštą, tai yra labai džiugu ir tą pastebi visi, ir pastebi ir savivaldybės žmonės, pastebi mes ir patys lenktynininkai, rėmėjai, kad tai yra labai gerai, kad taip yra plačiai tas ir kraštas. Ir dar ko gero, tai yra vis tik tai lygiai tas pats, ta, negaliu sakyti ilgamečio, bet tų 5 metų darbo rezultatas, nes na, kasmet praktiškai į Gravel festivalį, ar ne, atvažiuodavo, žiūrėk, tai vienas desantininkas iš Latvijos įmestas būdavo, kuris, na, tikrai netvažiuodavo plėšytis marškinėlių ir ten kažką bandyti įrodyti, jo funkcija akivaizdžiai buvo kita. Pažiūrėt, ką ten tie broliukai daro. Tai, žiūrėk, desantininkas iš Lenkijos vienais metais įkrito. Jau po metų prie Lenkų 4 ekipažai, Latvių 3. Iš kur jie atsirado? Šiaip iš dangaus nenukrito. Ne, tiesiog žvalgai atvažiavo, padarė savo darbą, grįžo ir papasakojo, kad čia kažkas vyksta. Dabar netgi Lenkų grupėse netyčia man pasiūlė pažiūrėti, nes buvo linksniuojamas ir taginamas 7Bet Gravel Festivalį Lazdėjų vardas. Ir skaitau, ir didžiausia diskusija verda, Chlopakė, tylko 5 km od granicy, Polski, pojechali, ir ten jau ten aiškinimasis didžiausias, kas čia kur čia reikia lėkti. Tai vat vėlgi, tai sakau, ir per tą Lazdijų krašto garsinamas ir ralis, ir mes matom, kad tas garsas tikrai labai plačiai sklinda. 5 šalis jau turime šiuo metu. Estai atvažiuoja pirmą kartą, netgi pastebėsiu, jau 2 ar 3 ekipažai estiškai yra užsiregistravę, visiškai estiškai. Na va, garsas eis tikrai birželio 30, liepos 1 dienomis Lazdijuose, Lazdijų krašte, belieka tik tai sekti visą informaciją. Priminkit, kur informacija? Autorali LT, tai ypatingai, kam reikalingi tikslus rezultatai, live timingas, šitas realus stebėjimas realių laikų, dabar automobilius bus galima sekti, kaip ir priklauso A lygos čempionate, pas visus yra sumontuoti GPS sekimo įrangą, kiekvieną automobilį galima matyti, kaip jis važiuoja, kuris tuo metu yra, koks jo greitis ir taip toliau ir panašiai. Žemėlapiai, na praktiškai viskas yra dubliuojama ir mūsų oficialioje ralio svetainėje gravelfestrali.lt, tiek lietuvių, tiek anglų kalbomis. Na va, viską rasi ten, tad belieka tik tai susidėlioti savo savaitgalį, birželio 30 liepos 1 dienomis ir atvykti į Lazdijus, pamatyti viską gyvai ir ne tik pamatyti ralį, bet ir visą vakarinę programą, o apie Gravel Festivalį, 7Bet Gravel Festivalį Lazdijai pasakojo organizatoriai, tai Ronaldas Rutkauskas ir Tadas Zdanevičius. Ačiū jum ir ką, belieka pakviesti visus užsukti į Lazdijus. 7Bet Gravel Fest Rally Lazdijai. Trečias Lietuvos ralio čempionato etapas su trenksmu atkeliauja į Dzūkiją, Lazdijų kraštą. 2 dienos, daugiau nei 100 km greičio ruožų ir garsiausi Lietuvos bei kaimyninių šalių ralio meistrai jūs pasitiks birželio 30 liepos 1 dienomis Lazdijuose. Generalinis partneris 7Bet. Ralio miestas, Lazdijai, didieji partneriai, Lankstelinija, Taurapolis, Gojus Hotel, Ginto Cimakausko ūkis, Suliko ir Videobankas. Ralio radijas, FM 99. 7Bet Gravel Fest Rally Lazdijai. Birželio 30, Liepos 1 dienomis. Sporto klubas.